populiariausias visame pasaulyje prieštaringas realybės šou Pragaro virtuvė. Pragariškai suliepsnos Lietuvoje. Jeigu nepavyko, nežinkis iš mano virtuvės ir negrįžk. Lietuvoje suliepsnos dar karštesnė liepsna nei skandalingojo Gordono Ramsay virtuvėje. Juodas darbas, ašaros ir net isterija. Liutauras, Pragaro virtuvės liūtas, jau laukia savo aukų. Dalyviai rizikuos viso gyvenimo karjerą. Daugeliu iš jų teks skaudžiai nudegti. Pragaro virtuvė naujajame BTV sezone. Trys iš jūsų keturių tikriausiai turi dantenų problemų. Aš neturiu. Atlikim tarp dančių siūlo testą. Truputis kraujo. Tai gali būti dantenų lyga. Matote uždegimą? Colgate Total Program Health gali sumažinti dantenų problemas net iki 88%. Matote? Mano švarus. Tai kas norėtų pakuotis? Naujoji Colgate Total Program Health nėra geresnės pagalbos jūsų dantenoms. Colgate. TV pristato. Rugpjūčio 12 dieną Palangos vasaros estradoje Ingos Valinskienės naujausio albumo pristatymas. Įspūdingoje šou programoje išgirsite naujausias Ingos dainas. Nuostabų koncertą papuoš daugybė svečių. Andrius Butkus, Deivis ir Renata, Merūnas, Irena Starošaitė, Žilvinas Žvagulis. Tu privalai tai pamatyti. Apsilankykite Credit 24 LT ir greitai gaukite paskolą iki 7000 litų. Paskolos jums patogiems terminams internete Credit 24 LT arba prekybos centruose Maxima. Kaip gyvena adomaičiai? Nerimaujate dėl savo rankų, kaip plaunate indus? Išbandykite Fairy Derma Protect. Rožių žiedlapiai yra tokie pat jautrūs kaip ir rankos. Vieną žiedlapį įmerkime į Fairy Derma Protect, kitą į vandenį. Po 30 minučių beveik jokio skirtumo. Fairy Derma Protect sukurtas kartu su mūsų odos priežiūros ekspertais. Padeda išlaikyti rankas švelnes, bet yra negailestingas riebalams. Fairy Derma Protect. Naujo šilko ir orchidėjų kvapo. Aš su BTV. Laidą remia Bobutės paskola. Jei paskolina Bobutė, atiduosi po truputį ir neskauda tau galvos dėl Bobutės paskolos. Antrasis humoro šou Prajuokink mane sezonas jau greitai. Nori dalyvauti? Anketos ieško BTV internetiniame puslapyje. 1000 litų! Jeigu jūs manot, kad jūs galite pajokauti kaip aš arba dar geriau, atvažiuokit čia ir įrodykit. Mes jūsų laukiam. Informacinis laidos partneris – naujienų portalas Alfa LT. Pasirenkite pavojingiausiam savo gyvenimo nuotykiui. Gūdus Transilvanijos miškai. This is not a nice place. Bekraščiai Kanados sniegynai ir paslaptys glūdinčios Turkijos kalnuose. Pats bebaimis Biras Grilsas pripažino, kad tai didžiausias iššūkis ir sunkiausias išbandymas, kokį teko patirti. Ypatingas žmogus prieš gamtą. Šeštadienį, vidurdienį per BTV. Žavusis Michailas Porečenkovas – genialus gydytojas, kurio pacientai ypatingi žmonės. Stantys pozų pačiūrėjus. O nepaprastus ligonius tenka gydyti labai netradiciniais būdais. Ciniškas, tiesmukas ir turintis paslaptį. Perivosku mėbelį, škafai, rojalį, nedorogą, očin įdomni pacientai. Daktaras Tirsa, savaitgalį, 5 po pietų per BTV. Vienas romantiškiausių metų serialų. Андрюшка, дура. Вина яусмингяусю историю. Ты как? Я самая счастливая на свете. Баллады о пебомбере. Шештадене. 20.20. Пер БТВ. Лайда пристато. Капарол. Капарол. Дажу стандартас. Šį sekmadienį laidoje Statybų TV matysite. Architekčių Gabijos Požarskytės, Akvilės Bėlytės ir Justės Žibudienės išradingi interjerai nuo Paryžiaus iki Skandinavijos. Statybų TV kiekvieną sekmadienį 9.30 tik per BTV. Garsiausia pasaulio dokumentika. Nacionalinė geografija. Plėšrūnai. Pavojingi kaip mirtis. Ore. Žemėje ir vandenyje. Gyvūnai, kurie žudo tam, kad išgyventų.
Dokumentinis serialas Plėšrūnai. Sekmadienį 12 valandą per BTV. Viską išnešiu, niekam nieko nepaliksiu. Op. Nieko tokio, kad ir manikiūras nukentės. Svarbiausia, daugiau aukso gauti. Visą naktį nemiegojau. Vis rinkau ir rinkau auksą į krepšius. Noriu ir aukso kambarį. Ir 18 milijonų noriu. O ką, jei duoja, tai ir kraukik talpą. Vajetau, kaip tiek daug reiks panešti. Žiūrėkite mus sekmadienį per BTV 13 valandų 30 minučių. Spėkit, ką aš čia darau. Aišku, reklamuoju naują serialą, kuris rodomas per BTV sekmadieniais 20.20 nauja kuriai. Eisim žiūrėt, aš ten mėginu vaidinti Amerikoną. Ui. Didžiausias šių laikų TV provokatorius Andrius Užkalnis. Man neleisdavo lygiuotis į blogesnius arba į vidutinius, o liepdavo lygiuotis į geriausius. Žmogaus delnas yra žemėlapis, teigia hirologė Asta. Kairė rodo, ko žmogus nori, o dešinė rodo, ką jisai veikia. Menininkas kaime, Arvido galva pramušta valiukiškomis idėjomis. Stalas vandenį plaukia, sustoja ant stalo, galėdavo ir šokti, ir dainuoti. Gyvenimo spalvos. Pirmadienį 20:25. Du brangakmenių vagys. Du savo amato meistrai nusprendžia įvykdyti amžiaus nusikaltimą. Tačiau netgi tobulai sustyguotas planas gali nepavykti. Ypač kai turi galingų ir užsispyrusių priešų. Antonio Banderasas, Morganas Freemanas ir geriausias šios savaitės veiksmo filmas Vagių pasaulis. Trečiadienį 21:25 per BTV. Aš su BTV.